Kartais nelaimingos meilės žaizdos tokios gilios, jog nauji jausmai ima vysti, vos pradėjęs kleisti žiedus. Kaip jaučiasi į dvi dalis draskomas vyras, netikėtai sutikęs tobulai jam tinkančią moterį, bet negalintis pamiršti jį įskaudinusios buvusios mylimosios. Monika Belučiai. Gyvenimiškoje, sudaužytų širdžių dramoje. Žmogus, kuris myli. Per Baltikų auksinį. Šeštadienį. 9 vakaro.